Nes aš jam maskuoju. Tai jūs ką nors sakykit čia. Labas, sveika, Eglė. Nu, labas, pasakyk labas, pasakyk labas, labas. Labas, labas, tu ir dar keturi, a tu ir dar keturi. Du sakyt. Du, du, va. Vai, rodžiu, va. Vai, dar trečias, va, viršuoji, mažiukė. Mažiukė, va, tau. Su dantukais kokiais. Mažiukė. Labas, jeigu filmuoji, tai labas. Nu, ką tu mane valgai? Va, tave valgo vaikas. O kur čia? Prie žiepšinio. Tai ką man dabar daryti? Atsibūti daryti. Nu ir ką, kaip pilgai? Tik aš paės. O ką, aš negaliu paės? Aš negaliu. Erika, žiūrėk, kas čia. Erika, žiūrėk, kas čia. Kas ten? Mažiukė. Kas čia, ką? Čia, kas čia. Žinau, aš kai mačiau. Kiek čia daug? Kiek čia daug? Kiek čia daug, matai? Ką dėdė daro, einam paimti. Parodyk, dėdė liežiuvį mokė? Kada nemokė liežiuvį parodyti? Nemokė? Nemokė liežiuvį parodyti? Palauk, mes dėdėj parodysim šiaip. Palauk, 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 palauk. Va, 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 sakyk dėduk tau. Neišėj. Na, ko? Va, pažiūrėk, ką mes čia turim. Tu spindu sakė, anksti, anksti atvažius. Tai va tau. Va tau. O, o, nešiuo tave. Nešiuo? Nešiuo. Va, te. Nu, va. Va, mergaitė. Va, taip, va, va. Nu, buvai, jas pakelkis. Kai tu pamirši. Pakelk papą. Pakelk papą, sako, negaip. Aš sumiršiu tai papą. Pavargiau. Pakelk šitą, va čia. Va čia, parodyk jums, kaip norėčiau, kad aš tai būdžiau parodytum vienai. Ну, как?
galva padėti. Aš jau kažkandu. Va, va. Matai, kiek čia daug yra? Lelių. Matai, kiek daug lelių? Va, kiek daug lelių. Matai? Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Nu. Sako, dabar susėdę, valgom turtą, tai sako, nežinau, jums paliksim ar ne. Melmoji. Laukos jubilėjus, linkime, kad puodas visą laiką būtų pilnas, kad prie jo visi prisėdę visiems užtektų, kad tai būtų skanu ir daug ir ilgai. Ačiū. O tas neprimuoja? O apie skarą bus ten toliau, kitas jį pasakytų, o dabar būkit užsirišusi. O šitas tortas tai yra visiems gegužiniam. Nors čia yra jubilėjai, kad užrašyta. Sakyk, sveikinam, Sveiki. O, Tomai. Labas. Sveiki. Labas. Labas, labas.